Treneri, sveikinimai su pergale, jūsų komentaras. Jeigu atvirai, tai ir tikėjausi kažkokių panašių rungtynių, reikia pripažinti, jau minėjau ir prieš tai per televiziją, kad Kėdainiai tikrai analizuojant, žiūrint, stebint, žaidžia gerą krepšinį, tikrai pavyko treneriui šiemė suburti tokį tikrai konkurencingą kolektyvą. Ir tos pergalės prieš rytą, prieš Juventus, tai išvyko tikrai neatsitiktinės, jie tikrai pakankamai, jie to yra nusipelnę ir tikrai buvo sunku žaisti. Džiaugiuosi, kad pavyko tą nervų karą laimėti, nes jautėsi, kad nervuotumas ir pas mus, ir pas juos, nes vis dėlto esam komandos šalia ir tas taškas yra labai svarbus, ypač kai jie žaidžia namie, bet faktas, kad buvom turbūt geresnė komanda šiandien. Jūs ir patys šiaip ant geros bangos dabar, dvi pergalės paliui prieš Lietuvos Wolves komandą, turbūt irgi davė nemažai to psichologinio impulso. Kaip pradžioje sezono tie pralaimėjimai, kai pradedi su stipriom komandom, tave psichologiškai žlugdo ir stumia žemyn, tai automatiškai pergalės kažkiek tai tą tokią vidinę dvasę pakelia. Rūbiniai visai kitos nuotaikos yra. Tai čia normalus dalykas pas mūsų žmonių psichologijoje. Tai smagu, kad tai vyksta ir tikiuosi, kad tai nenustos vykti. Paulius Petrilevičius pirmoji pusė buvo nesustabdomas po krepšių, nepavyko nei Vailiai, nei Guščiui ten nieko padaryti. Ar nejautėt, kad trūksta galbūt to tokio kovingumo iš jūsų pusės? Jautėsi apie tai išnekėjom rūbinėje, iš tikrųjų galbūt kurie gal iš tikrųjų daugiau pasitikėjo savo ūgių, matėm, Petrilevičius nėra pats aukščiausios centro puolėjas, bet savo norų ir savo pastangomis tai rodo, kad jis tikrai gali žaisti geram lygyje ir bus gera pamoka mūsų dideliam žaidėjim. Vėl daug minučių jaunimui ir Pleikys ir Vaitkus iš vis šiandien atrodo nukonkuravo Moliką Vaitą, gerą įspūdį palieka. Aš džiaugiuosi mums Klaipėdos jaunimu, aš iš tikrųjų tas treneris esu, jeigu yra kiek įmanoma, reikia duoti jaunimui žaisti, reikia duoti jam augti ir čia, jeigu jie šiai dienai bent jau panašiai atrodo arba net kartais atrodo geriau, jie turi žaisti. Tai čia faktas ir ta kryptim dirbsim, o kas liečia Malyką, paprasčiausiai su juo mums šiandien žaidimas nesiklyjavo, bandysim tikrai dabar toks momentas, kai jisai kažkiek yra sutrikęs, pasimetęs, kažkur neranda savo rolės, nes grįžus žygiui, gavosi vėl reikia žaisti su mažesne role. Plius žaidėjas, kuris pripratęs buvo žaisti stipriai su didelė role, dabar jam reikia žaisti, kai yra šalia tikrai panašaus arba net geresnio lygio žaidėjai, jis turi išmokti su tuo žaisti, aš tik bendravom ir su juo, tai va, žiūrėsim, bandysim surasti jam tą rolę. Deividas Gailius praleido pastarąsias rungtynes, šiandien grįžo ir grįžo su trenksmu, ypač rungtynių pabaigoje. Reikia pripažinti, kad Deivis turi savo lygį, vis dėlto tikrai aukšto lygio žaidėjas. Gal pradžioj truputėlį tos kondicijos nebuvo, nes kai tu praleidi savaitę iš tikrųjų nesportuodamas su tam tikrom, bet faktiškai jisai per 3 savaičių laikotarpį gal 2 kartus nebuvo iškritęs. Tai ta forma kažkiek tais pakritus, bet smagu, kad vis tiek jisai lemiamo metu parodo savo lygį ir patraukia komandą. Kas dar be Deivido Gailiaus leido galų gale uždaryti rungtynes pergalingai? Aš gal truputėlį išskirčiau gynybą, ypač antroji pusė, kažkiek vis dėlto, aišku, mes nemažai keitėmės gynyboje, bet kažkiek galbūt išmušėm juos iš jų žaidimo, jie turėjo buvo priversti daugiau individualiai žaisti. Tai jeigu dar būtume susirinkę kamuolius, galbūt šis vaizdas būtų buvęs truputėlį kitoks, bet prie tos besikeičiančios gynybos visą laiką dažniausiai gaunasi taip, kad mažesni žmonės būna po krepšiu, tai gal tai kažkiek tai ir pateisina tos kamuolius. Tai tas, manau, kad čia turbūt tas darbas ir gynyba šitas dalykas, bet konkrečiau paaiškintai galėčiau tik tais peržiūrės video. Varžovų pataikymas iš toli tik mažiau negu 19%, Žagaras 3 iš 8, Davisonas 2 iš 9, čia galima vardinti. Kiek jūs prie to prisidėjot savo gynybiniais galbūt sumanimais? Kiek prisimenu, buvo nemažai laisvų metimų, man atrodo, tiek vienoj pusėje, tiek kitoj. Tai čia gal daugiau į nervotumą ar blogas dienas nurašyčiau, negu kad nebuvau patenkintas visais momentais gynyboje, nes buvo tikrai ir laisvų tritaškių. Tai visų pirma jūsų komentaras. Na, labas vakaras. Pirmiausiai sveikinam varžovus su pergale. Gavosi tikrai gynybinės rungtynės dėl skirtingų priežasčių, bet tokios klampios abiem komandom, daug klaidų, daug broko iš abiejų pusių. Ir gale pavyko Neptūnui iškovoti pergalę, tai trumpai gal tiek. Apie pačią rungtynių pabaigą kalbant, kiek galbūt pritruko tam tikrose situacijose patirties, kiek kitos priežastys lėmė, kad visgi nepavyko pergalės iškovoti? Ne, dabar patirtis, jinai su kiekvienom rungtynėm pas visus žmonės būna tik tai tvirtesnė ir tvirtesnė, tai aš nemanau, kad mums čia... Man labiau pritruko taiklių metimų. Šiuo atveju mes patirtis
tam tikrus momentus galim tikrai geriau sužaisti ir galėjom ypač šiandieną prie tos gynybos, kai Neptūnas keičiasi. Tai tikrai yra kur dirbti ir yra daug spragų, bet daug metimų laisvų savo salėje. Turim tikrai geriau pataikyti ir dėl gynybos praleidom iki 70 taškų grubiai, neskaičiuoju tų paskutintų ten 4-5 taškų, kur bauduojam jau bandydami grįžti rungtynės. Tai laikėm Neptūnai apie 65 taškus, tai aš manau, kad namuose žaidžiant tiek praleist taškų turi užtekt pergalį. Deja, šiandien polimas bedantis. Paulius Petrilevičius ypač rungtynių pradžioje baudė ir Gusti, ir Vailiai, ar netrodo, kad šiek tiek ypač pirmoj pusėje nerodė tokio kovingumo Neptūnas, kaip jūs? Negaliu atsakyti čia varžovų treneriui klausimas apie jų komandą. Aš pakankamai mačiau savoj komandai bėdų, kad galėčiau komentuoti Neptūno žaidimą ir jų nusiteikimą. Man nepatiko tik jūsų pastebėjimas geras, kad pirmoj pusėj, tai žaidint prieš Vailį ir Gusti, Paulius dominavo. Tada, kai pradėjo keistis Neptūnas ir būdavo mažesnis žaidėjas, iki jo kamuolys neateidavo. Tai reiškia, kažkaip tai mano tas planas, kuris keitėsi rungtynių eigojantis, nesuveikė. Apie varžovų kovingumą sakėt, nenorit kalbėti apie jūsų pačių. Manau, kad šitoj vietoj neturit didelių pretenzijų žaidėjams. Ne, tikrai ne, nei vienam žaidėjui. Ir čia mes vėl pasiėmėm 16 kamuolių, polime skaičiai geri, turiu meni. Krentam ant kamuolio, kovojam, stengiamės, dirbom toj gynyboj, darom tų klaidų, bet visos komandos tą daro. Bet sakau, labai, labai didelis galvosūkis, kodėl mes namie tokių procentų metėm, ir ypač tritaškius, ir metė tie žmonės, kurie mes norim, kad mest. Lemiamais momentais, Žagaro metimas, Davisono metimas, ar nesunku išsirinkt, kuris turi tuos lemiamus metimus atlikti? Tam tikrais momentais sunkiau, šiandieną nebuvo sunku, bet ne vieną iš tų atakų ne taip sužaidėm, kaip turėjom sužaisti, bet Bredas prasiveržė gerai, ne jisai turėjo būti su kamuoliu, bet jisai prasiveržė. Aišku, jam šiandien labai prastos metimais rungtynės, 15-3 metimai ir daug tokių darbinių, kur varžovai neleidžia, bet daug laisvų. Tai labai tikiu, kad ir noriu tikėti, kad komanda neturės tokių blogų rungtynių, kas liečia ypač tolimus metimus, nes baudų procentai geri ir tiesiog tas bendras pataikymas 34% procentais, labai prastas. Ir palinkėsiu tada, ačiū. Ačiū.